OpticSpot. Optiniai taikikliai, termovizoriai ir profesionali konsultacija. Susisiekite. Labą dieną. Pagaliau turime naują medžioklės taisyklių redakciją, kurią, manau, tikrai galime pasidžiaugti. Manau, visi žinote, kad pagrindinė medžioklės taisyklių keitimo priežastis buvo naktinio matymo taikiklių teisinimas. Taigi, trumpai apie tai, kaip jos galėsime naudoti. Tai pagal įstatymą, atkreipiu dėmesį, ne medžioklės taisyklės, bet įstatymą, naktinius taikiklius galėsime naudoti medžiojant lapes, mangutus, šernus ir kitas invazinių gyvūnų rūšis. Naktinius taikiklius pagal naujai paskelbtas medžioklės taisyklės galėsime medžioti tik medžiodami tykojant. Tai yra nei varant, nei sėlinant naktinių taikiklių, nepriklausomai nuo poros meto, šviesu ar tamsu, naudoti negalėsime. Bet medžioklėje tykojant, juos galėsime naudoti įprastu būdu, pavyzdžiui, kaip ir prožektorius, be jokių papildomų apribojimų. Į ką reikėtų atkreipti dėmesį? Medžioklė sėlinant prasideda užtaisius ginklą. Taigi, jeigu planuojama iki bokštelio nuo transporto priemonės eiti su sumontuotu naktiniu taikikliu, ginklas turėtų būti neužtaisytas. Priešingų atveju galėtų kilti problemų. Tai prašau atkreipkite dėmesį, kad einant iki tykojimo vietos, ginklas turėtų būti neužtaisytas arba naktinio matymo prietaisas turėtų būti ne ant šautuvo, o kuprinėje. Taip pat svarbu, kad pagal naują teisinį reguliavimą visos medžioklėje leistinos ir draudžiamos priemonės buvo perkeltos į įstatymą. Anksčiau jų sąrašas buvo pateikiamas medžioklės taisyklės. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad, pavyzdžiui, norint įteisinti Lietuvoje medžioklę lankais, mes turėsime keisti būtent medžioklės įstatymą. Svarbu, kad įstatymas reglamentuoja tik tai tas priemonės, kurios yra skirtos gyvūnui sumedžioti. Ir čia mes galime kelti klausimą, kuris taip pat yra rūpimas daugelio Lietuvos medžiotojų, ar nuo šiol medžioklėje galima naudoti garso slopintuvus, populiariai vadinamus duslintuvais. Iš tiesų, galima diskutuoti, kad teisėtai turimą garso slopintuvą medžioklėje naudoti galima, nes šis prietaisas nėra tiesiogiai skirtas gyvūnui sumedžioti. Jo paskirtis yra apsaugoti medžiotojo klausą, taip pat mažiau trikdyti medžioklėje dalyvaujančius šunis ar kitus gyvūnus. Kita vertus, reikėtų nepamiršti, kad civilinė apyvarta garso slopintuvų yra draudžiama arba ribojama ginklų ir šaudmenų kontrolės įstatymo nuostatomis. Taigi, jų faktinio naudojimo medžioklėje galimybės visgi yra ribotos. Apie ką taip pat dar reikėtų paminėti, kaip matoma iš taisyklių nuostatų, nuo šių metų Liepos 1 dienos ketinama atsisakyti popierinio medžioklės bileto formato, jį perkeliant į elektroninę erdvę. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad nuo šiol biletai bus išduodami elektroniniu formatu, bet jokių būdų nereiškia, kad iki šiol išduoti popierinio formato medžioklės biletai neteks galios. Juos toliau bus galima naudoti, tiesiog medžiotojai norintys turėti elektroninį tokio bileto analogą, turės pateikti prašymą atsakingom institucijom, kad jis būtų skaitmenizuotas. Sveiki, Tauro Rago laido žiūrovai. Šiandien svečiuojamėsi ežerų krašte, Molėtuose. Kalbame su vietos medžiotojais, Rudesos klubo medžiotojais.
o atvykome todėl, kad sekančią dieną, anksti ryte, važiuosime pažiūrėti, kaip vyksta. Ir Tauro Rago laido žiūrovams parodysime ungurių žuklė. Tikrai neapsirikote, aš pasakiau žuklė, tai apie tą žuklę norime pristatyti ir Tauro Rago laido žiūrovams. Ir beje, turbūt dažnas medžiotojas yra ir žvejys. O prieš tai pabandysime pamedžioti šiuose kraštuose ir ši data sutampa su gegužės pirmasis dienos išvakarėmis, balandžio 30-oji, tai rytoj ryte mūsų bendruomenės laukia kaip ir šventė, kaip ir naujo sezono pradžia medžiojant stirninus. Kalbinu kolegą Albertą ir užduosiu jam tokį klausimą. Kaip jūs laikotės, kokiu laikotės tvarkos ir tradicijų medžiodami stirninus ir kokie būtų patarimai, kur ir kaip ieškoti, galbūt pradžioje atrankinio, o paskui savo svajonių stirnino. Kaip ir paminėjo Dainius, šiandien yra tas mūsų dar vienos medžioklės šventės išvakarės. Balandžio 30, tai vat, nuo rytojaus jau prasideda ir stirninų medžioklė. Ir aš truputėlį pristatysiu tvarką tokią, kokia yra priimta pas mus klube. Tai nu, mes pradedam ir nuo gegužės pirmos medžioti stirninus ir pirmiausia medžiojam atrankinius. Stirninus, antrankinius arba kaip vadinam selekcinius. Kodėl taip yra daroma, turbūt daugelį medžiotojų yra suprantama, kad nu, iki rujos mes būtinai turime tos atrankinius išimti iš gamtos, kad jie nepaliktų savo palikuonių, kaip sakyt, nenaudingų silpnų. Tai va, pas mūsų klube priimta taip, kad iki rugpjūčio pirmos dienos medžiojam tik atrankinius, tada jau po rugpjūčio antros pradedam jau brandžių, trofėjinių, stirninų medžioklių, kurie jau atlikė savo darbą ir tada jau galim juos sumedžioti. Tokia yra pas mus priimta tvarka, kad kiekvienas medžiotas gali sumedžioti 5 stirninus per sezoną ir 2 iš jų brandžius, arba tos jau, kaip sakyt, trofėjinius. O dar yra tokia taisyklėtė pas mus, kad jeigu pasikvieti svečią į svečius, tai jau iš savo to penketo turimo rezervo gali padovanoti svečiai. Kolegai, o tai klausimėlis, kiek maždaug bendroje sumoje jūs sumedžiojate stirninų? Sakykim, praeitą sezoną, jeigu aš nesumeluosiu, apie 30 gal stirninų buvo sumedžiota. Tai vyksta jau ta tradicija ir tas nusistatymas, sakyčiau, tikrai teisingas, jau 6 metai pas mus. Ir pasižiūrėjau praeitų metų rezultatus, tai sakyčiau, atrankinių yra 80% sumedžiota. Tai sakyčiau, tikrai gražus skaičiai ir tą darydami, aš manau, kad mes tą geną fondą tikrai išvystysim ir ateityje sulauksim tikrai gražių trofėjų. Tikėtina, kad jis trofėjai bus įspūdingi. Taip. Aš gal pasakysiu, kodėl paporinsiu Albertui, kad tikrai tas medžioklės taisyklių pakeitimas, kuris įtakojo termino pradžią gegužės pirmąją, anksčiau buvo medžiojami nuo birželio pirmos dienos ir jei neapsiriksiu dar anksčiau limituojamų laikų, netgi buvo birželio 15-oji pradžia, bet čia jau kalbu apie vieną ir kitą ir trečią dešimtmetį atgal. Tai kuom yra, sakysim, palankus tas metas, kad augmenyje, jinai nėra pakilusi nei žolė, nei javai, nei apžėlė krumelė. Aišku, šių metų pavasaris truputį greitesnis, bet mes tada turim puikią progą geriau pastebėti, lengviau įvertinti ir atrinkti tinkamą atrankinį stirną. Kai kurie kolegos sako, nu tai į tuos su mažais rageliais neverta kreipti dėmesio, tai būtent turbūt tie ar ne pirmieji, antrieji ragai, tai yra pats geriausias laikas tiksliau netgi vertinti ir sumedžioti šitos grupės gyvūnus, kurie turėtų būti pagal selekciją atrenkami kaip netinkami reproduktoriai. Be abejo, tikrai paantrinsiu, tikrai va tas gegužės pirmas tikrai yra tinkamas, sakyčiau, terminas. Kaip jūs sakote, tie pirmi ragai puikiausiai parodo jau kokia yra stadija vystymas įstirnino ir sakykim, pas mus plotose tikrai yra daug tų pievų, pamiškių tokių ir kol dar nėra sužėlusi augmenyje, tai tikrai lengva juos surasti, aptikti ir
ir tinkamu laiku sumedžioti. Tai va šitas kraštas kalvos, miškai, pievos, ežerai ir nedidelis procentas dirbamų žemė, ar ne? Be abejo, jau. Šitų žemės ūkio sodmenų. Jeva ir taip toliau, tai kur jūs ieškote? Tai daugiausia, jo, kaip sako, čia pas mus tokia rekreacinė zona, tos pievos, laukai, ežerai ir, na, tai pievos, pamiškės, kirtimai, jeigu dar yra kažkur miškuose, tai vat, tikrai tada juos lengviau aptikti, kol dar viskas nesužaliavė, nesuaugė. Tie patys pasėliai, yra tų pasėlių, aišku, irgi kol dar nesuvešėja, tai tikrai daug lengviau aptikti juos. Na va, ką pasakiau apie skubantį pavasarį ir uodo sulaukim. Be abejo. Ir uodo sulaukim. O ką šį vakarą, kadangi stirninų teks palaukti iki rytojaus, ar ne? Tiksliau iki 00 valandų. Nes 24 kaip ir nėra valandos, yra 23.59 minutės, 00. Bet mes ryte pasiruošę į žūklę, ne į medžioklę, o šį vakarą ką bandysim sumedžiot? Šį vakarą bandysim šernus. Vėlgi, kaip sakyti, irgi laikas gražus, vakaras gražus, augmenyje nėra aukšta, tai irgi puiki proga apžiūrėti tos šernus, atrinkti vėlgi tos pačius antramečius turbūt, ką mes ir stengsimės, arba patinus, tai va, stengsimės patelį tikrai nemedžioti. Tai... Turbūt todėl, kad kaip ir medžioklės taisyklės leidžia ar ne medžioti visus šernus, bet kaip aš sakau, medžioklė yra skirstoma į taisyklingą ir teisingą. Būtent. Tai taisyklė mes nenusižengsim, jeigu sumedžiosim bet kokią ir ne šerną, bet jeigu sumedžiotume, nu, paršavedę tą maitinančią dar šerniukus ar ne motiną, tai tiesiog gali būti jie pasmerkti sunkesniam gyvenimui arba netgi žūčiai. Be abejo, tikrai būtų labai jau nemalonė tada medžioklė, jeigu taip įvyktų. O kokia situacija dabar pas jūs afrikinių kiaulių maru? Kada buvo banga šitą atėjusi į Lietuvą, tai nuo jūsų krašto, nuo rytų šiaurės Lietuvos ir jinai pajudėjo. Taip, pradžioje tikrai turėjom to afrikinio kiaulių maro atveju, kryto tie šernai. Buvo masinių kritimų. Buvo masinių kritimų, esam radę ir tokių masinių tokių vietų, kur po eglutėm prie vandens telkinių krytė banda šernų. Tai va, turėjom tų reikalų visų veterinarinių. Ir tas visas laidojimas ir paskui mėnesis laiko šukavimas apylinkių. Man pačiam teko sumedžioti taip pat sergantį šerną, tai vėlgi tada visi tie veterinariniai reikalavimai. Bet sakyčiau, dabar liktai, kaip sakyti, neprisikalbėt, bet liktai ta situacija rimsta, šernų daugėja. Ir tikėkimės, kad tos bangos kitos ir nesulauksim. Tai populiacija atsistatė į buvusį lygį ar... Sakyčiau, kad atsistatė. Sakyčiau, kad atsistatė. 100% ar ten 80, sakysim. Gal net 120. 120, nu, supratau. Nu, užaugo, kaip sakyt, naujos kartos, ja. Ar ne, ir gal atsparės. Tikėkime, jo, gal atsparės jas šitą lygą. Na ką, užteks kalbų, keliaujame į medžioklę? Keliaujame. Nei plaukų, nei taukų. Nei plaukų, nei taukų. Optik Spot. Optiniai taikikliai, termovizoriai ir profesionali konsultacija. Susisiekite. Inferi Mate Mach 50R. Aukščiausios kokybės universalus termovizinis priedėlis, tinkantis visiems populiariausiams taikikliams. Dabar su integruotu tolimačiu. Užtikrintam ir tiksliam jūsų šūviui. Ieškokite mūsų tinklapyje. inferioutdoor.lt. Čekiški termovizoriai, optikos, termovizoriniai priedėliai bei taikikliai. Pardavimas, konsultacija, servizas. Hunted LT. Aistra medžiokliai. Optik Spot. Optiniai taikikliai, termovizoriai ir profesionali konsultacija. Susisiekite. Štai atsisėdom bukštelį. Lauksime šernų. Štai skraido ir vaikštinėje karšuliai. Vaikiniai balandžiai. Vaikiniai skraido. Su jums pilna pašarų. Šernai išstumdė pašaras. Sakė, buvo tiek išalkė, kad net išvertė visą bačką su prisitų padėklų. Matoma bačkos
yra kažkiek tai grubų palikusių, yra galėjo tą susijėmę. Ir dabar paukšteliams pilnumo yra maisto. Šalia matome druskos laižyklą padarytą, lemą stirną. Štai matom iškirstą grįžę. Daug žmonių kalba, kad tai yra labai blogai, bet mano asmeninė nuomonė, tai yra už kelių metų čia ši vieta bus elnių ir stirnų rojus, nes bus priaugę labai daug jaunų medelių, o elniams griaužti medelius maistą žiemą, tai bus puikia vieta jiems čia lankytis. Ir prie to pačio tai jūs paskanauti šviežių medelių, bus galima užeiti ir paskanauti druską. Tai kol kas judesio jokio nėra, paukšteliai skraido, čiulba ir jau pirmomis sezono dienomis, dar neprasidėjęs tas tikras sezonas, rytoj tik tais, bet uodų jau labai daug. Tai visus medžiotojus raginu neužmiršti pasiimti priemonę nuo uodų. Uodų yra visokiausia, kas ką labiausiai mėgsta, prie ko yra įpratę, kurios priemonės labiausiai padeda, žmonės tas ir naudoja. Va. Štai išėjo daug šernų. Dar pakankamai šviesu, tik jis matau. Tik kamera į mišką sunkiai matau. Visi šernai išėjo. Keturios kiaulės. Gal paskui dar kokių kiaulį išlindo, bet pagrindas buvo keturios kiaulės. Ir paskui tų antramečių, nu, kokie 6-7. Tiksliai neskaičiavau, tai žiūrėjau, kad nesumedžiuoti kiaulės. Tai vat, įsirinkau šerną. Jį sumedžiojo. Visi šernai nubėgo tam, bet visi šernai išėjo iš to miškelio. Tai tikiuosi, kad kamera matė šernus, šernikus. Čia priešrykos, gražiausiai. Dabar yra po 9.25, tai po 9.10.15 kažkur tai pradėjo lysti paršiukai. Paskui išlindo kiaulės, tie paršiukai dar ryžiukai. O kiti antramečiai buvo šiek tiek toliau nuo šeryklas, nes kiaulės neprileidžia antramečių. Saugo mažiukus, kad mažieji šerniukai paviestų. Na, o ką mes šiandieną medžioklę baigiam, bet aš tikslo laukti nebėra. Tai va, renkamės ir vyksime į medžioklės namelį. Matėm šiandien daug, kiek, 5-6 elnius, briedį, stirninų,
šernų bandą atėjo. Barsuką. Barsuką. Šiandien medžioklį apdovanojo, sugebėjom sumedžioti šerną. Pagerbėm šerną ir medžioklį valio. Medžioklį valio! Koordinatės tikslumų reiškia, turi būti vykdoma žvejyba. O kai tu randiesi koordinatės tikslumų, įsivaizduokim, kad randiesi nuo ežero per porą šimtų metrų, atsiranda papildomų kliūčių žvejybai. Yra leidimas išduodamas, leidimą aišku elektroniniai erdvėjai galima rasti, bet turim ir leidimas išduodamas ir daugiau trijų atsakingų negali registruoti, yra tik trys. Data, kai atvažiuoji statai, kada tu statai, kada tikslus laikas, kada statai ir tikslus laikas, kada trauki, ištrauki, susveri ir užrašai, kiek pagauti. Šitas verslas, kaip sakyti, ir kainuoja atitinkamus pinigus, ne tik tai, kad uždyka. Čia šitą upelę kaina nuo kovo 15 iki gegužės 31 dienos 8000 eurų kainuoja. Jeigu visuomenė įdomu, už šitos pinigus turėtų būti šitas ežeras alaušų prižuvinta. Per 8 metus 84 tūkstančiai sumokėta buvo. Yra padaryta tokia geležinis tinklas, didesnė akis, visi mažesni unguriai kiaurai eina. Jokios kitos žuvies mes gaudyti negalim. Nesvarbu, kokia žuvis yra, aš jokios neimu išskyrus ungurius, žinai. Visą kitą atlaisvinu žuvį, paleidžiu pas ravi, jos migruoja. Mano skaičiavimais turėjo būti apie milijoną įleistą unguriukų. Visuomenės poreikiam, aš skaitau. Šitie pinigai išleisti, jeigu būtų prižuvinta, visa visuomenė tą būtų pajautus. Šiai dienai šitas ežeras nežuvintas. Aš asmeniškai esu, galiu pasakyti, Seimo narę Liną Janauską radijo stoty turiu įrašą įžeistas labai stipriai. Baisiai įžeistas, kad aš naudoju išteklius ir darau nuostolį Lietuvos ištekliam. Šitiek pinigų skirtumas ir ką aš turiu statistikoje, ką jie mato, aš tikrai nepadariau nuostolį. Aš tikrai daviau didelį postumį, kad būtų prižuvintas ežeras unguriai. Visi venteriai registruoti, išduoti numeriai venterių. Va čia vadratytė, va žiūrėkit. Tai papildomai pritraukiu, nes nedaug dieve bus dratytė šitą atplyšus. Tai pamatysi pareigūnas tau su mielu noru protokolu iškart, kad tavo dratelą šitą nuplyšus. Tai pritrauki papildomai, kad tik tai nenutrūktų čia. Ir vis kontrolės maža. Stovim pagal koordinatę dar kartą. Kontrolės liktai, kažką maža. Nepagavai tavo problemų. Dabar procesas toks. Susver tiksliai turim, kaip minėjau. Jeigu unguriai nedideli, svoris netatyka, neteisėta žvejyba. Yra kad kanda. Gali pirštai pavėlinuoti. Kad raspiktas. 23 ir 4,5 kg bačka minus. Turėsime toj svorį jo. 18,800. Atėmus bačkutę svorį gaunam 19 kg. Tai čia įspūdinga žvejyba šiandien. Optik Spot. Optiniai taikikliai, termovizoriai ir profesionali konsultacija. Susisiekite.